1934-aisiais laikraštis Diena rašė: Kaunas yra laikinoji Lietuvos sostinė, Lietuvos vyriausybės ir prie jos akredituotų svetimų valstybių atstovų rezidencija. Vienas seniausių Lietuvos miestų, administracinis, ekonominis ir kultūrinis centras. Kaunas guli Nemuno ir Neries upės santakoje, 54 laipsniai 53 minutės 5 sekundės šiaurės platumoje, 21 laipsnis 32 minutės 47 sekundės į rytus nuo Paryžiaus meridiano, Kauno slėnyje. Miestas šis yra vertas, kad juo domėtųsi ir senovės istorikai, ir poetai. Jis neprašomai gražus, nepaprastai svarbi jo prekybinė reikšmė. Kaunas jau šiandien koncentruoja visą Lietuvos gamybą. Jis nedidelės valstybės sostinė, nėra didmiestis kaip kitos Europos sostinės, tarp jų Varšuva. Nebesutildamas slėnyje pradėjo gatvių gatvėmis kopti į kalnus, nuo kurių viršūnių kiekvieno akim atsidengia žavinga miesto panorama. O Laisvės alėja, kokia ji dabar jau ištaiginga, su didžiuliais 4-5 aukštų rūmais, su gražiai apšviestom krautuvių vitrinom, su paryžietiškai pasirėdžiusiom poniom ir brangių markių automobiliais. Laikas bėgo. Kaune koncentravosi pagrindinės pramonės įmonės. Gražiausiais laikinosios sostinės klestėjimo metais bendrovė Wolfas Engelmann visą tarpukario laikotarpį veikė sėkmingai. Per šį laikotarpį regime nuoseklią įmonės raidą. Ji plėtė įtaką ne tik Lietuvos alaus ir vaisvandenių rinkai, bet ir prisidėjo prie visos Lietuvos ekonomikos bei kultūros augimo.